Digitalisez votre commerce et commencez à vendre en ligne avec Shopify, la plateforme e-commerce. Hello guys, welcome to my recipe comedy video update. आपको पूरी एंड तक देखना। इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि नहीं हो तो चैनल को भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी तरीका यह है, आपको बिना एप्लीकेशन को डाउनलोड करे आप डाउनलोड कर सकते हो फेसबुक की जो भी वीडियो हो। तो कैसे आप लोगों को फेसबुक की वीडियो बिना एप्लीकेशन के डाउनलोड करना है, तो आज मैं वही बताऊँगा बिना एप्लीकेशन के कैसे डाउनलोड करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको फेसबुक पर कोई से भी अगर आप वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हो, आपको उस वीडियो पर जाना है। तो जैसे कि गाइस यहाँ पर आप देख, išvengti statiško krepšinio, judinom kamuolį, žaidėm visi kartu, noriu pabrėžti kiekvieno žaidėjo indėlį šiandien aikštelėje, žaidėme kartu, kiekvienas kažką įnešė, taip pat tikimės, kad Ulanovui tai niekas rimto ir greitų metų pasveiks. Ir Žalgiris apskritai liko be tų kūrėjų. Tai atveju pavyko pasinaudoti visiškai, smaugai kaip išėjo, priešinti daugiau per pirmą pusę Žalgirio, kiek mes patenkintis to, kaip ką pavyko nuveikti. Nu, tai aišku, mes norėjom jau gynėjus dusint rungtynių metu, bet tai mes darom prieš kiekvieną varžovą ir čia nieko ypatingo. Aš tik labiau džiaugiuosi apie mūsų komandą, nes mes žinom, kad bus fiziškos rungtynės ir 9 tik tai prarasti kamuoliai man daug ką pasako. Tikrai branginom kamuolį ir laikėme žaidybinę planą. Kiek reikėjo šitą sargulę po to pasibaigusio čempionų lygos etapo, bet apie sunkaus turnyro, kiek šitą pergalę? Kiekvienos tos pergalės reikia, bet šiandien pasidžiaugiam ir, kaip ir minėjau, nieko daugiau. Judam toliau. Kaip ir Arnas jau minėjo, mes einam kiekvienas rungtynės jas laimėti ir kažkiek tobulint žaidimą. Treneri, visi kalba apie puikią ryto formą, 6, jei neklystų, laimėtos rungtynės iš eilės, bet apie jūsų formą noriu pašnekėti, kad aš matau, jūs kiekvienas rungtynės bėgojat prie saliuko, atgal vaikštat. Kur palaikot savo formą, ar einat į sporto klubą, ar su komanda pasportuojat, kaip ten yra? Tenka pasportuoti impulsą ir su komanda kažkiek minimaliai, tenka kažkiek pabėgiot, bet nieko daugiau. Norisi kažkiek būti su komanda ir išgyventas emocijas, kartais gal jos eina, ima viršų, bet tikrai niekada neslėpiam ir neslėpsim tų emocijų, manau, tos emocijos tik tai pošia krepšinį ir kartais jas, aišku, reik mažint, minimalizuot, bet čia gal su amžium. Ir šiandien nebuvo Vukolio, ką visi jūs pažadėjo? Na, aišku, daug duoda Lukas Žalgirį, tai yra jų motoriukas, tai yra jų visas tas energetinis variklis, bet tokiose derbėse, tai ar pilnos sudėties žais, ar ne pilnos, tai nedaug egzistuoja tokie dalykai. Mes žaidėme irgi pusfinalį KMT be spydžio, mums tas kainavo, bet nu, čia mes negalim skūstis ir per daug ir pirštų durti tai. Yra kaip yra, tikėkime, Lukas greit pasveiks, kaip ir Ulanovas. Tai čia yra žaidimo dalis, čia yra krepšinio dalis ir deja, nei viena komanda to neišvengia. Mes šiandien turbūt žaidėm trečias ar ketvirtas rungtynės šį sezoną pilnos sudėties. Tai norisi tą stalą pabels, kad tų rungtynių būtų daugiau.
pirmosios vietos? Nieko labai spūdingo aš nepasakysiu. Mes einam kiekvienas rungtynės laimėti ir tiek. Čia skaičiuotai, žinot, ne mūsų turbūt darbas. Treneri, turbūt matėte medijoje, nuskambėjo žinia, kad Žalgirį kitą sezoną treniruos Kazys Maksvytis. Kaip manote, ar tai apsunkina Žalgirio ir taip sunku gan sezoną? Ir jūs iš trenerio pusės, ar tai blogas Žalgirio sprendimas, ar tai gali dar labiau pakenkti Žalgirį? Aš aišku nesu menedžeris ir neformuoju komandų, čia gal turbūt klausimai tiem, kas formuoja komandas ir aš tik tai galiu palinkėti Kaziui sėkmės. Su naujais iššūkiais, jis jų turės dar dabar daugiau, tai tikrai tik tai sėkmės aš galėčiau palinkėti, o kaip jiems susiklostys, laikas tik parodys. O komentuot aš varžovų komandų sudėčių ir nu, nežinau, negaliu. Treneri, ar sutinkate, kad šiandien laimėjote energijos dvikovą, parodėte daugiau emocijų, noro laimėti? Nu, tai tokiose rungtynėse, mes prieš rungtynės liktai kalbėjom, abi komandos, bet tos motyvacijos šitokiose rungtynėse neturi trūkti nei vienai komandai, kokios situacijos, kokios būklės bebūtų viena ar kita komanda, kokios sudėties būtų viena ar kita komanda. Ir nesutikčiau, kad jie kažkokiu be emocijų, jie stengiasi, jie buvo grįžę į rungtynės, jie darė viską, kad perlaužtų rungtynės, taip kaip ir rungtynės prieš tai, jeigu prisimenam pirmas rungtynės irgi, mes ten turėjom susikrovę tą pranašumą, bet jie tą emociją perlaužė rungtynės su Lekavičiaus pagalba. Tai nežinau, čia emocijos yra natūralus dalykas tokios rungtynės ir džiaugiamės, kad kažkiek pozityvo davimą Vilniečiams. Treneri, kiek tokia pergalė sugrįžino pasitikėjimo savimi komandą? Mes turim tai teisingai išnaudoti artėjančiom savaitėm, nes mes dabar žaisim tik tai vienas rungtynės per savaitę. Mums belieka LKL'as ir mes turim tai į tai sureaguoti teisingai. Tikrai nieko mes šiandien laimėjom. Tai eilinės reguliaraus sezono rungtynės ir mes turim tai tik tai paimti kaip pozityvų gurkšnį ir test sunkiai darbuotis treniruoti. Čia vienintelė išeitis. Apie Džervisą Viljamsą dar įdomu išgirsti. Jisai dabar, kaip žaidžia tas stabilės minutės, vis labiau gauna tą formą. Kiek džiugu yra dėl jo dabar žaidimo, kad tai sumatėjai gerai buvo ir šiandien. Specifinis žaidėjas, visi komandai jį mėgsta ir jam šiek tiek buvo sunku, nes Evaldas kai iškrito, jam reikėjo vėl keist poziciją ir vėl dabar keist poziciją iš penktojo, ketvirtojo, iš ketvirtojo, penktojo. Jisai, atsiminkim, kad tikrai vėlai prisidėjo šio sezono metu, pas mus nėra mažai tų derinių, jam nėra paprasta su tais deriniais ir kartais jis polime pasiklysta, bet viską jis atperka tą nepažabota energija ir to vadinamo kaslinimo. Jo pilna atrodo kiekvienam aikštelės milimetrai. Ir kas mane labiausiai džiugina, kad jo labai daug yra gynybų. Kad tik trikštų tas noras pas jį. O jau mūsų trenerių uždavinys yra suvaldyti. Tai kartais bandom tiesiog supaprastinti. Jam atakas tiesiog primint, kad jeigu yra nulaužtas derinys, kad jis ieškotų gynėjo, kad jis nesimtų kažkokių aiso viens prieš vieną, kad jis susirastų gynėjus, kurie gali užbaigti tas atakas. Ta reikia kartais primint, bet jisai žiauriai nori laimėti ir mes tikrai džiaugiamės jį turėdami. Momentinis turbūt. Turbūt momentinis, nežinau, net nešnekėjau su daktarais. Turbūt momentinis, lyg tai įtvaro nemačiau po rungtynį. Mintis apie mačių tai tokios, kad, sakyčiau, labai solidžios mūsų rungtynės, gal vienos solidžiausių sezone, kur pavyko išlaikyti koncentraciją didžiąją rungtynių dalį. Galbūt apartinai trečio kėlinio kažkokios pirmos penkios minutės buvo sunkesnės, bet sugebėjom nepasimesti, grįžti prie savo žaidimo, kurį demonstravome, kontroliavome rungtynių tempą. Momentais sugebėjom sužaisti greičiau ir protingai ganėtinai valdyti tą persvarą. Tai džiugina, turbūt labiausiai tas ir džiugina, kad tokios sugebėjom
be didelių bangavimų išgyventi šias rungtynės. Žalgirio treneris minėjo, kad šį kartą žaidė su šiek mažiau spaudimo, negu kaip atrinkinės, čia pradėjo, tai yra tiesiog šitas žodis, ar buvo šiek mažiau spaudimo. Nelabai žinau, kodėl turėjo būti praeitos rungtynėse mažiau spaudimo, o šitose daugiau. Tai derbis ir jeigu praeitos rungtynėse klausinėjot apie žaidėjų nusiteikimą ar kažkokią motivaciją, tai šiandien niekas nepasikeitė. Buvom lygiai taip pat motyvuoti, tik tai daug protingiau išnaudojom savo progas, daug protingiau laikėmės rungtynių plano ir baudėm jų tas silpnasias vietas ir gavosi kitoks rezultatas. Laimėjai išsaugojo šansus užimti pirmą vietą reguliariam sezoną. Kiek tai yra svarbu, kad tai komandai turi galimybę ir galėtų išvengti lietkabelio pusfinalį ir turėtų pirmą panašumą visos komandos? Na, aišku, svarbu, noriu pasakyti, kad einam kiekvienas rungtynės jas laimėti. Ir kaip ta situacija besusidėliotų, mūsų tikslas yra vienas, eiti ir kiekvieną pergalę pasiimti. Kaip pat sako, tai čia gali mums taip ir nesusiklostyti, kad ir viską laimėsim. Bet svarbiausia, sakau, ką norėtųsi išlaikyti, va tokį stabilumą, protingą tą žaidimą ir kas pakelia ir komandos tokią visą atmosferą, pasitikėjimą ir nusinešti visą tai į play-offus, kad ir su kuo ten bežaistume. Arnai, šiandien įmetėte 8 taškus. Kaip manote, kodėl Žalgiriui nepavyko šiandien geriau sužaisti, geriau pasipriešinti jums? Kokios buvo Žalgirio bėdos? Ar tai daugiau psichologinės, ar tai buvo jūsų geras pasiruošimas? Na, nenorėčiau žiūrėti į jų bėdas. Na taip, prieš rungtynės prarado Luką, gal tas kažkiek jiem atsiliepė, bet noriu kaip vėl pabrėžti tą mūsų tokį ganėtinai stabilų ir protingą žaidimą, kur mes, matydami jų tas silpnąsias vietas, jų naudodami agresyvę gynybą, išmušėm juos iš gerų pozicijų, neleidom susikurti tų tokių ganėtinai laisvų metimų, neleidom lengvai įsiveršti vidurį, tą, ką jie daro gerai, iš ko susikuria daug metimų. Tai sakyčiau, kad tai mūsų nuopelnas būtent dėl gynybos. Good evening, congratulations to Ritas and coach for the win. There was better team tonight. They want more. That's it. I expect tough game. I said before the game because they are more relaxed now than before the last game when you play here. No? Even if you don't play with the full roster, we miss a lot of players, but we really play more strong with more energy this game, and this was the main reason why we lost tonight, is we don't have energy, we play selfish in offense, in defense, and at the end of the day, you know, also the referee adjusts to this aggressivity and energy what they have, you know, they shoot 30 free throws, we shoot how many? 13. Yeah. But like I said, it's our fault. It's our fault, and good warning before the playoff. Sveikina varžiau su pergalė, sakė, kad jie rungtynėse norėjo laimėti daugiau. Taip pat turėjo daugiausiai energijos, jisai įsivėjo tą agresyvumą šį vakarą, kas man patinčių, kad jis atsipylė. Coach, I don't know if you heard, but in media was some news that from next season Kazis Maksvytis will take the coach. Do it hurts you in psychology and how to work with that as a coach? When I sit there before you, Ulanov was talking, you know, I was expecting this question from you. doesn't matter. Listen,
It's difficult to answer this question. It's my first time in this kind of situation, for sure. Is if you, how can I say, if you was me, you know, how you will feel, you know? I mean, it would be hard. This is the answer. But what to do? I mean, this is how it's our job. Today, Marek didn't play the white show. Listen, yeah, also good question. Marek and Reggie, if you remember, they played good the last game here. I must ask myself now why good, because we lost the game and definitely we was no good. Also the our big guys, you know. But, you know, we decide to play with Josh and Giorgio, plus we also try a little bit with Ian Kunas and Cavano together. It's working the last game against Aswell. But yeah, when you lost the game and you have also good players on the bench, you always ask, you know, maybe you should do different. Coach, what was the game plan for this game? Where you wanted to attack Ritas and in defense, what was your like strongest side tonight? Listen, I will not now discuss about the game plan. For sure, we prepare, we work. Where to attack them, we also try. Some things work, you know, some things doesn't work. How we plan. But mostly, you know, whatever you plan, if you don't have energy, you know, doesn't work. Coach, you and your team got two technical fouls. You also mentioned the numbers of free throws. So were you happy with the game tonight? Look, I will not, you know, discuss in the media about this, especially when you lost more than 10 points, you know, maybe if it will be closer. But we need to adjust, like I said before, on this kind of criterion. Especially because Ritas, they know how to, they have some players, they know how to play hard, you know, how to be... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.